Visų pirma, norėčiau padėkoti visai Remapos komandai, be kurios nebūtų nieko įvykę. Likau labai patenkintas ir jeigu kam reikia kažką tai pasičipuoti, išsiprogramuoti kokį EGR ar ką, kokį velnę, ar tai individualų, kokį mapą sukurt, pavyzdžiui, įsimeti turbiną, įsidedi programuojamą kompą ir reikia sustyguot, tai tikrai rekomenduoju kreiptis, manau tikrai nenusivilsit. Trys briedžiai. Perkoks tai labai gerai. Biškį pačipavom. Originaliai? 5-5. Tai čia net, nu, tikrai nebus daugiau. Šiam 2? Šiam 2? Nu gerai, įsirbimo kolektorius pakeistas, bet tai čia čia nebus, tiek tai čia, negali. Čia buvo tau, šitoje vietoje, žinai, kad tau pasakysi. Ai, nu. Tam 9. Vis tiek? Bet tai čia ta prasme gali būti taip? Jo. Matai, prolikas keistas. Taigi Žigulys įsuko 88 kilovatus. Sakyčiau, labai stipriai kaip Žiguliui yra.
Ir greičiausiai tai yra 2 kW, negu jisai turėjo be turbinos, šitas varikliukas. Ir kas svarbiausia, jisai išgyveno savo puikiai, stipriai savo laikosi. Na ir žodžiu, bet kokiu atveju dabar mes jau jį pradėsim pardavinėti. Užrašysim tikrus kilovatus, viską supranti tvarkingai, nemeluosim. Ir dar tikrą irgi užrašysim. O dabar norėčiau padėkoti rėmėjai, pirotechnikos ir fejerverkų parduotuvei fireman.lt. Ir tu matai, toks šventinis sutapimas panaudoja kodą mėgstu BMW, gausis 10% nuolaidą visoms prekėms.